Duomenų centro efektyvumas yra labai svarbu, ypač šiandieninėje rinkoje, kai mes turime ir privalome konkuruoti. Prieš 5 metus mes pastatėme Teo duomenų centrą, kuriame buvo panaudota pirmą kartą Europoje Kyoto Cooling sistema. Ši sistema pasiteisino, tai yra labai efektyvios šaldymo sistemos, kurios sunaudoja labai nedaug elektros energijos tam, kad atvėsinti ir atšaldyti duomenų centras. Lygiai tokia pati sistema yra panaudota ir šiame duomenų centre, dėl to, kad per tuos 5 metus galiu drąsiai teikti, kad tai ir išliko viena iš efektyviausių šaldymo sistemų, kuri yra skirta duomenų centrams.